mielą autorės, pasakykit man pavadinimas savo dainos. Kelias mūsų slidus. Girdėjote, Irena Kildutytė sako, kad pirmą, antrą, trečią posmą, pirmą eilutę jinai norėtų taip pavadinti dainą. Kelias mūsų slidus. Taigi dabar 8 min. 5 diena, 14 valandų, 08 minutės. Čia saulė šviečia, čia lietutis palijo, šiek tiek perkūnijas buvo, bet dar nieko baisaus neįvyko. Pabandom. Taigi Kupiškis ir 14 valandų 8 minutės. 8 min. 5 diena. Eilės Irenos Gildutytės, muzika Stasio Liupkevičiaus. Su tavimi gyvenau, tik gyvenimo vingiuos pasiklydęs buvau, tad atleiski prašau. Ką ne taip padariau, teisk mane, teisk. O suprasiu, o Dieve, ir mano dangau, aš suprasiu, o Dieve. Kelias mūsų slidus ir paklysti jame. Gali menkas žmogus, net jei angelas glaudžia sparnus. Gali menkas žmogus, net jei angelas glaudžia sparnus. Maldose dar gyventi bandau, jose gyventi. Čia žemė, saugok Dievą, prašau, dar mane. Noriu eiti, aš dar šią žemę. Kelias mūsų slidus ir
paklysti jame gali menkas žmogus, net ir angelas glaudžia sparnus. Gali menkas žmogus, net ir angelas glaudžia sparnus. Ir paklysti